kadangi Biblijoje buvo prašyta, buvo manomi, kad tai yra mitas, iš viso jų nėra, bet 19 pabaigoje buvo, 20 pradžioje buvo atrasti milžiniški kiekiai archeologinių radinių, kurios vėliau visgi ir įvardino perskaitę dalį rašto. Ir Hatuso yra rastos bibliotekos milžiniškos knygų, kuriuose įvardino tai kaip hetitus, hatus, getus. Ir tai siejas tiesiogiai su senoju geti, gata, giti, atskrito kalboj. Tai yra kaip, kaip gesmė, bet tai yra kaip sukūrimas žmonių, kaip sukūrimas garso kažkokio tai. Ir jie visi yra genetiškai mums giminingi, R1 genoma. Ir tai buvo ta banga, čia sukūrė tą kultūrą, kuri garbino perkūną, kalba labai panaši, bet niekas beveik netyrinėja, nes, kaip aš minėjau, patriarchalinių kultūrų lopšys visgi yra Šumeras ir Egiptas. Ir čia yra kažkas tarpinio ir priežastis, kodėl jos atsirado, yra didžiausia tikimybė, kad čia yra patriarchalinės, o ten buvo matriarchalinė. Pats Europa, Orpata, yra kilęs nuo senos armatiško žodžio Orpata. Tai orą atimanti pati, tai žudanti moteris. Tai didžiulė tikimybė, todėl iš tos, pavyzdžiui, milžiniškos bibliotekos ten yra vos viena kita tik tai lentelė, iš kelias 10 000 lentelių, tik tai viena kita perskaityta. Niekas nelabai ir tyrinėja ir studijoja, nes tai atstato, kaip dabar pas mūsų istorija yra. Yra chronologija dažniausiai, kurioje mes mokinomės įvykius, kokybiškus, naudingai tam tikrom sistemom. Datas, kurių kokybė įtakoja to batą, sakykime, ar ne, ta mintis. Ir žiūrėkit, kaip aš jau praeitą kartą sakiau, Klaipėdos mes švenčiame įkūrimo metus 1253-osius, Kauno įkūrimas 1361 metai, Panevėžiai. Ir jeigu jūs pažiūrėsit, pasirodys, kad Panevėžys įkurtas dėl to, kad bažnyčiai žemę kažkas padavanojo, Klaipėdą švenčiam dėl to, kad atvažiavo iš Šventosios Romos imperijos kažkokių smogikų būrys, išžudė vietinius gyventojus ir ant vietinių gyventojų gyvenvietės pastatė pilį. Kauno, tai yra, kai Kęstutis jau Kęstutis buvo jų sūnus Vaidotas, kuris buvo išžudytas vėl iš Šventosios Romos imperijos atėjusių karių. Tai yra, mes kokybiškai švenčiam tai kokybiniai sistemai svarbias datas, bet ne mums. Ta prasme, gėda pasakyti, kad mes švenčiame vietinių gyventojų žudimo datas arba okupacinės kažkokios tai struktūros pasirodymą. Čia yra visiško neįgauma, bet čia mes galim pasižiūrėti, kaip taba suvaldė jūsų visų ką. Ir va tada tas datas, tie skaičiai yra išryškinami, kurie reikalingi tai sistemai. Ir dažniausiai kokybiškai niekas nebesusijungia. Tikrovai, vieni savo būna kažkur kitri, tau ketvirti savo ir niekas nebeapsijungia. Gaunas visiškai fragmentuota istorija. Nėra nuoseklaus perėjimo. Nes kokybė, kurią mums suteikia, iš tikrųjų yra visiška nesąmonė. Visiškas sapnas, visiškas kliedesys, kurį jūs labai viešai švenčiat. Kaip aš minėjau, Kauno įkūrimas, visiškas kliedesys. Mes švenčiam, kaip iš kažkur tai iš Romos surinkti smogikai žudė vietinius gyventojus. Arba Klaipėdos įkūrimas. Čia, aš nežinau, čia net psichinis ligonis pamastytų prieš tai darydamas, bet mes nemastome švenčiam. Tai kokiam lygyje viskas yra. Tai vat apie hetitų istoriją, jinai papuola į tą, kuri sujungia istoriją dalį ir kokybiškai jai yra nenaudinga studijų. Todėl tiek mažai mes apie ją žinom. Bet jeigu kažkas tai tirs, jisai atstatys priežastis ir išsiaiškins, kodėl, pavyzdžiui, Nefertitė kvietėsi į hetitus, yra laiškai, kad išgelbėtų ir Tanhotono dinastiją vis atstatytų. Kodėl susikūrė Babilonas, kodėl atsirado Persija, kaip atsirado Indijai, mes atsiradom. Atsakymas yra hetitai. Ir va šitą vietą ištyrus, mes turim labai daug atsakymų, bet jeigu mes ištirsim, tada žlugs mitai. Tada žlugs tas ba, sakramentas. Knygos istorijos yra parašytos pagal šitą Taip.
Didžioji dalis, jeigu ne 100% taip. Nes pasižiūrėkit, ką vaikai studijuoja dažniausiai. Pavyzdžiui, studijuos Waterloo mūšį. Kaip tenai Napoleonas blogai žvalgybiniais tikslais pasiėmė ten išsiuntė tos kareivius, kaip dar. Bet nieks nestudijuoja kokybiškai, kodėl tas karas prasidėjo. Ir kokia jisai įtaka turėjo. Tu prasme, kokybės mes nebestudijuojam, mes dažniausiai studijuojam pirmo lygio. Tai yra kūnų santykis, vat kaip tas menora, tai yra tik tai kūniški santykiai. Bet ne ta siela, ne ta jėga. Ir tai yra ne tik tai surišta su istorijos mokslo, tai yra surišta su didžiaja dalį mokslo. Nes jeigu seniau religija kaip buvo kaip sapnas, tai šiai dienai mokslas yra padarytas kaip sapnas, į kurį mes taip pat tikim kaip ir religija. Jokio skirtumo. Ir dėl to mokslo didžioji dalis pasiruošus ir žudyti žmonės netgi. Bet sakau, tada... Bet čia yra pasiekmė vat šito, kaip aš jau minėjau, pirmojo eksperimento, kuris gan pavykęs buvo. Monoteizmas tai yra viena idėja, viena mintis išryškinama ir iškeliama virš kokybiškai kitų minčių. Viena ten, sakykime, moteriškas pradas, vyriškas pradas, santykiai. Suskaldoma ir vieną pusę padaroma, kaip tos dvi plunksnos, kaip tos dvi lentelės ant tų faraonų, kaip pas popiežių kepurė dviguba, padaroma gėris ir blogis. Vieni dalykai vardinama kaip gėris, kiti kaip blogis. Tiesiog yra taip visuomenė labai lengvai valdoma ir sapnuoja tos sapnus, kurias reikia, kuris apibrėžia. Ir šiai dienai mokslas yra tikrai tapęs vos ne religija. Jeigu ne, savotiškai manau, kad religija jau yra tapęs pilnai beveik. Ypač su to globaliniu atšilimu, atšalimu ir panašiai. Jeigu pasižiūrėjau. Nu, atšalimas yra. Ta prasme, yra kažkokie tai pokyčiai, bet kad tai yra manipuliuojama dažniau. Arba masinio naikinimo ginklas, ar ne? Mokslininkai pripažino, kad tenai iš tikrųjų buvo. Bet žiūrėkim, to masinio naikinimo ginklų yra, ir pasirodo patys mokslininkai apsiriko, po to pasako. 70% lygų priežastis mirties Amerikoje yra gydytojai. Kodėl miršta žmonės ligonės yra gydytojai? 70%. Tai yra ta pati religija, vadinasi. Kur... Trumpas pastebėjimas. Kas teko susidūrti dabar su Lietuvoje medicina, operacija. Visada prieš operaciją yra duodama pasirašyti toks taip, yra dokumentas, kad gydytojas operacijos metu neneša jokios atsakomybės. Taip, tai Lietuvoje, aš manau, 90% yra gydytojai atsakingi už mirtį. Ne, nes jie nežino, pas mus Lietuvoje diplomai perkami dažniausiai, ypač medicinoje būdavo. Yra mechanika. Yra visiška mechanika. Žmonės iškala, bet nesupranta. Ir kai tu pas tokį nueini, nu tai atsiprašau. Kas norės eit pas, kaip aš sakau, vat, čia mes matom pavyzdžiui, labai paprastą pavyzdį, ar ne? Žmonės gavo įstatymus, pagal kurios mitsvat, kažkai berods vadinasi žydiškai įstatymas mitsvat, ir gavo tos 613 įstatymų iš tikrųjų. Ten visi kiti teiginiai, bet šitas dekalogos yra neiginiai, bet reguliuojantis gyvenimą. Ir pažiūrėkim, jie pradeda eiti ir žiūrim, dingsta visi adomitai, maobitai, filistiniečiai, dar kitos tautos, visur eina, visur palieka mirties pėdsaką. Pavyzdžiui, galiu paklausti, kur dingo prūsai Lietuvoje? Ot, kur dingo prūsai? Klausimas. Kodėl jie dingo? Prūsijos neliko, kad liko kažkokia Kaliningrado sritis, arba dar tenai pamiršau lenkiškai, kaip vadinasi. Nu, bažnyčiai išvalė dėja, ne vokiečiai, o katalikų bažnyčiai išvalė. Paskelbama daug kryžiaus žygių. Ir kadangi ir prieš mus skelbė kryžiaus žygius, ne vokiečiai, o katalikų bažnyčia. Bogžyce, jo. Ne vokiečiai, tikrai ne vokiečiai. Vokiečiai neturėjo tokios galios. Aš jau skaičiau antrose, pirmoje ir antroje paskaitoje apie tai. Ir dingo todėl, kad atėjo gydyti. Nes buvo pažadėta žemė ir buvo čia apie Dievą atėjo mokinti žmonės, ar ne? Pamokino. 100% prūsų nuo mokslo mirė. 100% jotvingių nuo mokslo mirė. Tai rumunai dar anksčiau ten jos biškiuką patvarkė, Trajano jau laikais. Tai tie, kurie nemirė, persikėlė į Daniją ir į Žemaitiją. Nes nu, sąlygos buvo kenksmingos gyvybei. Bet
Jo, po to net pavadinimą pasiėmė ir užsidėjo savo. Tai ką aš noriu pasakyti, kad tu matai pas gydytoją pro langą, tu matai, kad pas gydytoją eina 100% žmonių ir tik tai 20% išeina. Tu jau mąstytumai, kas čia dabar yra, ar eit verta, ar man reikėtų, jeigu dantis skauda, eit pas tą gydytoją ar nevertėtų, žinai. Bet kai aš matau, pavyzdžiui, Centrinę Ameriką, majai, inkai, stekai ten visi šitie. Ir matau, 100% įėjo ir nei vienas neišėjo. Net neišnešiau. Ir supranti, pasižiūri tą namą, žinai, kur ten tiek telpa, žinai. Niekada neįčiau pas tokį gydytoją. Tai čia eina kalba apie sistemos, kurios suvalgo žmonės. Kūnus suvalgo. Ir tie kūnai miršta. Patiduodami savo gyvybinės jėgas dėl to ba. Ir va tos sistemos išryškina tas datas, kurias reikia. Ir čia yra pradžia, kur buvo monoteizmas, tai yra vienos idėjos išryškinimas. Bet, pavyzdžiui, mano pasaulis, kaip žmogaus, sudaro tik tai vieną didžiuliam gyvybės tinkle, tik tai vieną siūlą. O yra dar grybelių pasaulis, kuris irgi siūlas yra. Yra kažkokių bakterijų pasaulis, kuris yra irgi siūlas. Ir negali tų siūlų liktai ir atiminėti. Bet, kaip minėjau, gaunasi toks vat uždaras pasaulis. Tai vat mūsų šventyklos pačioje pradžioje moteriškos rodžioje, jos buvo visos atviros. Jos visos surišta su gamta. O tose pasaulėžiūrose jos yra uždaros. Visiškos uždaros. Prasme, labai lengvai pamatyti, jeigu ten buvo atviros ir tu galėdavai stebėti saulę, mėnulį, gamtą, visą kitą, nes tada tai tikrovę matai. O šį čia aš tikrovės nematau. Aš matau tik tai kitų sapną. Kitų žmonių sapną apie tikrovę. Va čia į dienai, vat. Va, tai yra kitų žmonių sapnas kažkada tai buvęs. Tapęs tikrovę. Kelnes, tam, projektoriai visokie. Tai yra mūsų žmonių sapnas apie tikrovę. 0,0% tikrovės, 100% tikrovės interpretacija, kuri tinka tik tai mums. Tai va šį čia, ir jeigu tu pasakai, kad ta tik tai tikrovė, viskas, tu siūlą iš tikrovės ištrauk ir tada belieka tik tai mirti. Nu čia ketvirtoj paskaitoj apie tai. Čia kai apie ateitį kalbėsim ir apie... Jo, bet tai yra ideologijos, aš jau pasakojau, kaip virusai. Ir va šį čia, kai suabsoliutino vieną ideologiją, kitas padarė blogas. Čia yra visiškai emocinios jausminių pagrindų valdomas visuomenės kūrimai, jausmais. Pažiūrėkit, kaip mūsų visuomenė valdoma. Tas blogas, nes ta, visi blogas, oi koks blogas. Po to sako, tas geras, o geras, po to vėl blogas. Išeina, kad žmogus savo nuomonės neturi, jam pasako, kas geras ir kas blogas. Ir tada tu susiduri, kad tai yra ne žmogus, o iškamša, kurią manipuliuoja kažkas kitas. Sakramentum įvyko. Šventoji mintis jį suvalgė. Ir vat visas mokslas dažniausiai yra, pavyzdžiui, antroji paskaitoj nepaminėjau, šią nūdienos mokslas, pakeistas holastika, pakeitė bažnytinį holastinį mokymą apie 18 amžiaus vidurį, pati bažnyčia. Bet tai buvo jezuitų pagrindų sukurtos disciplinos, kurios užtikrintų sistemos gyvybingumą. Todėl yra department. Part, dalis. Ir niekas net nesupranta, kokio gyvybingumo dalį turi užtikrinti tai. Visi mokinas ir kala. Ir daro. Departamentuose. Ir panašiai, yra tik tai tam tikro gyvybingumo. Bet tas, kas suvokia, kas yra ba, tas suvokia viską. Paskaičiuota moksliškai yra. 5 maždaug. 5-10. 5-10%. Įgimta. Tai yra įgimta. 5-10% tai yra įgimta. 90% yra statybinė medžiaga. Plytos piramidėje. Tai va čia ir išvysta. Kodėl mes studijuojame Egipto civilizaciją ir imam kaip pagrindą egiptietišką civilizaciją ir sumerietišką kaip mūsų dabartinės civilizacijos išvestinę. Visi žino. Mes žino, nors tai yra pati didžiausia nesąmonė. Nes tokio pat lygio civilizacija buvo jau dabartinės Bulgarijos, Rumunijos teritorijai.
ir aukštesnio gal netgi. Ta prasme, archeologiškai, moksliškai pripažintas faktas. Ne, be jau kažkokia mistika, bet moksliškai. Tokia mechanika, kokia šiandien mes... Mechanika, elektronikos greičiausiai nebuvo, nors išpažiūrėkim, kaip ta elektronika ir genda. Kiek jas išlieka. Jokais, aiškus. Žiūrėkit, kaip keičia tą visą elektroniką. Televizorius jau naujas reikalingas po 3 metų. Kai seniau to paprasto užtekdavo ir 20. Na čia jokais. Bet ši čia tiesiog yra pirmas monoteizmas. Tai yra, kai to žmogaus pasaulis arba tos idėjos įvardinamas kaip tikras, kaip gėris, o visa kita įvardinama kaip blogis. Ir tada viskas tampa pažadėta žemė, kurią ta gėrio idėja gali jungti tą blogą pasaulį. Ir tas, kas sukuria tas mintis, valdo ba netgi. Tai va, darbas senovės žinių buvo kurti sapnus, kuriuos jūs visi sapnuojat, kuriuos mes visi sapnuojam. Ir tos sapnus, kurie labiausiai suskambėdavo, tokie motinos, sunaus ir dar kažkokie tai. Beje, labai įdomiai, jo, Marksas, beje, yra Mardochai. Pavardė tikroji, ar ne? Mardochai. Jo. Taip, Mardochai. Tai Mardukas. Tai yra tas pats perkūnas, kuris suskaldė ir padalino žmonijai dvi dalis. Ta prasme, kad nieko naujo, tie, kas suvokia šitas taisyklės, įgauna jėgą skaldyti. Bet mokslas, beje, scientia, science, yra nuo žodžio skaldyti, skaidulą. Tas, kas sugeba tikrovę, suskaldyti gabaliukus ir ją surinkti. Nu, čia šiek tiek. Tai apie hetitus. Tai vat, labai mažai iš duomenų reikėtų kažkas tai, kad apsiimtų tirtų. Ir kas atras ten daug atsakymų. Sujungs tada arijų kultūrą, sujungs šumero kultūras ir egiptiečių kultūrą su ta trūkstama matriarchalinė grandinė. Kur dabar žiūrėjo didžiųjų dobė ir va tik tai kai kurio šmitus ten tie mat, pavyzdžiui, skaičiau. Vat visi šitie mitai yra tenai irgi. Tai jeigu Egiptas dar buvo maždaug tikrovės, tie dievai tikrovės atspindys, šešėlis, tikrovės būtent atspindys. Bet šventyklos jau uždaros. Tai pirmas, kuris visiškai suabstraktino tikrovę, mėnulį, saulę ir naktį ir dieną, tai buvo Zaratustra. Zaratustra. Jeigu originalią avestų kalboje sakyti, tai yra Zaratustra. Čia originalo kalba avestų. Tai pirmas, kuris su Tai vat lietuviai mūsų didžiausias darbas buvo išsaugoti kalbą. Kalbą. Kuri valdo visus ką. Ir ba. Tai yra žinių kalba. Kuri žino, kaip spaudyti visas pasąmonės ir sąmonės mygtukus. Iki genetinio vos nelygio. Nes kitur jau mirusios kalbos, o pas mus gyva. Ir tai yra veiksmų kalba, veiksmų su tikrove kalba. Ir todėl, skaitant mūsų kalbą, mes atgaunam raktą į tą pasaulį, kuris yra veiksmų santykių, o ne abstrakcijų. Tai vat, Zaratustra. Čia originalo vestų kalba, ką jūs matot. Taip ir rašas. Yra apie 1200 metai prieš Kristų, kita data yra maždaug apie 600 metai prieš Kristų. Dvi datos yra. Rigvedos, šiek tiek. Dar Rigvedose, kuri surišta tiesiogiai su hetitais yra. Ir su persais, ir su Zaraostru. Tai yra maždaug 1700 metai prieš Kristų, būtent kada vedami Krišnos kareiviai pasirodė ir užėmė tą žemės. Tai ten jau randama Rigvedose paminėta vieną mitrą, mitrėją. Aš po to papasakosiu apie jį daugiau. Bet Zaraustra,
ką jis padarė? Jisai visiškai suabstraktino gamtos jėgas. Jeigu dar Egipte buvo šešėliai gamtos jėgų, tai čia buvo paversta visiškom abstrakcijom. Ir krikščionybė yra sinkretiška religija šitų dviejų religijų. Egiptietiško judaizmo ir mitraizmo. Sumaišyta. Tai čia net aiškinti nereikia lietuviams, kas tai yra žara ir kas yra aušra. Žara, kaip sakiau, yra, kai saulė nusileidžia ir žarijos, jau viskas atšalo, atvėsta. Ir aušra, tai yra, kai viskas auga. Auga ra. Aušra prasidėjo ir žara čia. Ir po tarp jų yra tikra. Tai čia, jeigu pasižiūrėti, yra tas Nebros diskas, tas mokymas pagal tikrovę matyti, matuoti gali tik tai pagal tikrus daiktus. Tikri daiktai yra saulė, mėnulis, medžiai, žemė. Netikri daiktai yra visa kita sapnas. Yeshua ben Mešijach, Moshe ir kitai. Ba, tai yra tie ką idėjas valgančios. Tai jisai padarė, kad aušra atstovavo aša, ar ta, dar kitaip. Tiesa. Ir tai buvo mitrajos kūnas. Draug į sanskrito kalboje. Drauga atstovavo tamsą. Na, tai va, aušra su saule, o drauga su tamsa, melas. Ir jis pasakė, kad nieko nėra pastovesnio kaip mainos. Čia maina. Taip ir rašosi maina. Mainija. Mainija. Maja iš jo, ne, iš jos dar maja. Gali būti, kad kilo, bet maja, galim sakyti, kad taip. Dabar aš mastau, man niekada nekilo. Tokios. Tai vat maina yra nekas kita. Žara yra, aušra yra ir jos viena kita keičia mainos. Kaip vakaras keičia naktį, kaip setas keičia ozirį. Ar horą. Kaip horas keičia savo akis. Tai yra tikrovė paimta ir suabstraktinta, paversta filosofija. Ir tie, kas nežino šitų žodžių prasmės, jie į ją žiūri kaip į kažką tai tokio, ko nesupranta ir samprotauja ir knygas. Bet visa tikrovė yra veiksmas su ją, darimas, tvarkymas jos, kūrimas. Tai va, zarau, ir čia visur matome saulę, mėnulį. Saulė dažniausiai būdavo vyras ir mėnulis netgi. Čia saulės vežimas, kuris tas saulės vežėjas mitra dažniausiai ir būdavo. Tai va, mašta, mazda, mašta ir maina. Tai vienas mašta, kitas auga. Arba rytas, arba vakaras. Arba tamsa, arba šviesa. Ir buvo kalbama pasaulį, kuris iš tikrųjų yra buvo naktis ir diena, ir vat, jų visas veiksmas vyksta jų tarpe, tarp draugos ir artos. Visas gyvenimas vyksta kova, kuris paims viršų. Ir tas įsikūnymas šviesos visą laiką yra mitra, mitraja. Ir angra maina, achrimanas maina yra tas vadinamoji ta blogio jėga, spenta maina. Tai yra tas šviesa, sakykime, ir tamsa. Ir netgi įdomiai, jeigu žiūrėti, anga yra surišta su to, pats žodis anga, anger netgi yra surišta, visose kalbose yra. Ir lietuviškai netgi žodis, protas, atitinka anga, protas. Ta prasme, kad lietuviškas žodis, protas yra protas, duris. Įeina tamsa arba šviesa, protas. Ir kai tu jas atidarai, tu atveri, sielvartas, ar ne, kokia jėga įeina. Sielvartas, sielų vartai. Kokia jėga įeina. Jo, tai yra, kokia jėga į tave įeina. Aša ar drauga, šviesa ar tamsa. Kas tavėjo auga, kas tavėjo mašta, ahūra mašta. Ar auga. Vat mūsų kalba yra. Pamirškit visas kitas kalbas, išmokit savo gimtąją.
Ne. Šiek tiek reikėtų sanskrito perskaityti. Kad atsistatytų supratimas. Buvo. Labai daug. Labai daug. Jablonskis pasidarbavo. Labai, labai daug pasidarbavo. Nes, kaip sakiau, pirmose paskaitose nebuvo nei slavų, nei baltų. Buvo sarmatai. Ir germanų nebuvo. Buvo sarmatai. Ir nuo to, kaip plito krikščionybė, susikūrė pirmą germanai, antrą susikūrė slavai, o trečiai paskutiniai tai buvom baltai mes, tik tai prieš 150 metų. Bet čia buvo kitos prieš tai buvusios paskaitos. Jo, kad prieš 150 žodis baltai atsiranda tik prieš 150 metų vokiečių lingvistų nesermano mokslininkų ratelėje. Ta prasme, kad ir tai galim pasižiūrėti, kaip krikščionybė plėtėsi ir pamatysim pirmą germanai, antrą slavai, o mes iki pačiol taip ir išlaikėm savo tą senąją kalbą, kuri yra neužteršta visokiom abstrakcijom filosofinė. O veiksmažodžiai su tikrove. Ką aš kalbu, mes matom tiesiog veiksmus visur. Ne kažkokius tuščius žodžius. Tai vat, kai žmonės kalba tarptautiniai žodžiai, jie dažniausiai nieko nesupranta. Ir man patinka žodis religare. Religija. Religare. Šiaip yra lotyniškas žodis, vat, jeigu žiūrėti, bet jisai tiesiogiai siejasi su mūsų žodžiu. Gare. Garai. Kaip yra amonas. Siejasi su monais. Tai yra nesupavidalintas. Monai. Kas migla yra? Monai. Tai vat amonas ir yra miglos. Tai yra tas, kuris neturėjo pavidalo. Ir, jo. Ir religarė yra nekas kita kaip garas. Nes kas užstoja saulę? Kur randasi debesis? Danguje, ar ne? Debesis užstoja saulę. Iš ko susideda, kas yra dar kitaip tariant, kokiam pavidalio vanduo yra? Garu. Dabar pridėkit žodį pra. Pragaras yra danguje. Todėl, kad tai yra debesis, garas. Ir jis užstoja saulę. Tai yra tavo maja. Tavo vaizdiniai. Todėl mes turime tą dėmesį, sutelkti dėmesį ir ištyrinti. O žemė iš tikrųjų yra sodas, rojus, nes tik tai čia gali sodinti. O padarė apvertę. Tai vat, ką tos padaro dažniausiai apverčia, nesuvokiantiems žmonėms, pasako, kur kas yra. Ir tu nesuvokdamas sėki ir miršta aplinkui visi. Įeina 100% ir neišeina nei vienas. Pas tokį gydytą. Ahura mašta. Angra maina. Tai vat aukti ir mašti yra. Nes buvo pagrindiniai labai įdomiai. Buvo etruskai, kurie tiesiogiai siejasi su Ašuva, Ašija, su hetitais, etruskai. 800 metais prieš Kristų jie sukūrė Romos miestą. Ir pagrindiniai žinių luomai buvo etruskų labai įdomiai. Dabar išgirsite originalo kalboje, kaip mokslininkai tarė. Garus peiksai ir auguriai. O dabar kaip prašosi, garus peiksas ir aukurys. Aukuriai. Aukuriai ir garus peiksai. Tai va tie garus peiksai pagal tos garus spėdavo pagal kepinis, pagal viską ateitį. Ir ta ateitis yra sapnas, kurį mes po to visi kartu sapnuojam. Tai va jie visi čia persikėlė su Palemonu. Bet aukti ir mašti. Auka, aukti, tai yra kilti link kažko tai. Dūmai, dūmoti ir visa kita. Siejasi vien su veiksmais, bet su veiksmais, kurie įtakoja tikrovės kūrybą, kuri vyksta tarp tų keturių pradų. Ugnis, žemė, vanduo, oras ir tas, kas yra laika. Laikas. Nes tik laikas apsprendžia, kas kom virs tikrovėje. Kas virs vandeniu, kas ugnim, kas žemė, kas oru. Tik tai laikas apsprendžia. Fizikoje lygiai tas pats. Mane stebina, kad kvantinė fizika yra taip arti psichoanalizė. Psichoanalizės kalba yra taip. Tiesiog gali pavydėti tie mokslininkai mūsų kalbos, kuri tiesiog yra raktai, kaip vat ir nuodėme, ar ne, paaiškinai. Ir nebėra jokios filosofijos, bet viskas labai aišku. Ir kas tai yra pragaras, taip pat labai aišku pasidaro.
nebereikia atsakymų, tu pats tampi pasaulio centru, kuris sprendžia tą tikėjimą. Problema yra kamštis. Problema, kamštis. Tai yra, kai tu nebegali būti tikėjime, tai yra, tu surandi, kur tas kamštis. Tai dažniausiai yra ta dėmė, kuri yra nekas kita kaip garas, kuris užstoja saulę ir atima iš tavęs gyvybę. Ir tada tu matai, viskas, visą gyvenimą galit neiti pas psichoanalitikų ir visam likusiam gyvenimui aš atleidžiu visas nuodėmes. Taip kaip ledas pavasarį. Tirps ar ne, lytis, atleidžiamas. Taip. Taip, taip, Kantas jo. Daug, ne, tai visi kalbininkai. Visi kalbininkai išskyrus mūsų. Apie tai kalba. Visi garsiausi kalbininkai apie tai kalba, kad bendrai suprast pasaulį turi mūsų kalbą suprasti. Nes tai vienintelis, kas liko iš tų senų laikų. Pats didžiausias lobis. Taigi, ir Zoroastras tai buvo ta aukti ir mašta. Kas auga tavi? Drauga ar arta? Drauga su tamsa ar arta su šviesa? Viskas. Veiksmai, veiksmai ir dar kartą veiksmai. Ir Mitra ir jos kūnas tai būdavo ta šviesos įsikūnymas ir laimėjimas. Ir kitras Mitra, antikristas būdavo tos nakties įsikūnymas. Kas nes buvo kalbama, kad tai yra dvi nepriklausomos jėgos, Saulė ir Mėnulis, kurių sankirtai ir vysta visas tikrovės virsmas. Čia aš kalbu apie zoroastrizmą. Kuris išvirto kaip į mitrėją, maritrėją, į mitros įsikūnymus. Tai yra į žmonės, kurie kaip Mardukas, arba kaip pats Mitra, arba kaip Buda, atneša virsmą. Maritrėja tai ir yra Mitra, mitros įsikūnymas, šviesos. Čia aš kalbu apie filosofinę mintį, vyrišką mintį, vyrišką pasaulio suvokimą, kuriame yra kažkas tai sugeriama ir tai, ką padarė Buda, čia vėl yra grinas veiksmažodis, būti, būdas, būsena, būdėjimas, būda, netgi būdas, ne ta būda šuns, bet tai yra vieta, pagal senąją tai buvo minties pasaulis, po to buvo logoso pasaulis, žodžio, minties, logoso, žodžių, tai yra va tos erdvės, kurią aš pažįstu, ir nomos, namas, nomas, būda, būdas. Čia aš jau graikų šiek tiek, kuri yra tik tai kopija visų šitų išvestinė, tai yra šitų pasaulėžiūrų, šitų filosofijų, ir niekam nepaslaptis, kad Platonas beveik viską nukopijavo nuo mitraizmo. Trupučiuką aš daugiau apie Platoną, bet kas domisi, kas skaitė Platoną, daug kas to meto mokslininkų prikaišė, kad jis viską beveik paėmė iš mitraizmo. Minčių pasaulį, šešėlių pasaulį ir panašiai. Tai Buda vienas iš tokių, kuris apibrėžia, kad pats svarbiausias dalykas gyvenime, tai yra nepakliūti tą angrą mainą, į Ahura Mazdatą. Išlikti būsenai, apie kurią yra prirašyta labai daug knygų, visą Lietuvos teritoriją galim padengti, tai yra būsena, kuri vadinasi nirvana. Nu, siekis toksai. Tai yra, jinai išsiverčia į lietuvių kalbą, nervėjo. Tai yra nervajus. Tiesiog išsiverčia. Nervajus, nervėjo. Tai yra, niekas nebevyksta jokios mainos, jokio judesio, jokio kitimo. Nei tarp tamsos, nei tarp šviesos 0,2 Hz. Žvejyba. Ir nieks man netrukdykit, nes tai aukščiausias užsiėmimas. Nes aš mirštu pasaulį. Nes aš mainos nebepatiriu. Tai yra mirtis. Pasaulyje tai mirtis. Todėl moteris niekada to nesuprato ir nesupras ir jums neįmanoma tai padaryti. Todėl, kad tai yra žemiausia vyro būsena. Ne aukščiausia vyro, bet žemiausia vyro būsena buvimas nirvanoje. Kokio jisai tik tai gali nusiristi. Todėl, kad jisai suvokia savo kaip nevykusio vyro pareigą dingti šitos visuomenės, kurioje moteris iki pačiai dienai renkasi vyrus. Tada tokioje visuomenėje dažniausiai, kaip ir Lietuvoje, būna daug patystė. Ne du vyrai, viena moteris, čia brokotų vyrų
pasaulyje. Viena moteris, trys vyrai. Bet kokybiškų tai trys moteris, vienas vyras. Čia yra moksliniai paskaičiavimai. Tai yra daug patystė ir pas mus buvo iki krikščionybės ateimo daug patystė. Trys moteris, vienas vyras. Įstatymiškai netgi. Bet ne vyrai rinkdavos moteris, o moteris pasirinkdavo vyrą. Tos trys. Ir viskas. Ir tos brokuotus dažniausiai surinkdavo, suruoždavo tą, pakinkydavo arklius, galvijus, grūdų, sieklų priberdavo ir išvarydavo į kaimynius kraštus, į kokią Baltarusiją, pavyzdžiui. O po to sugrįžo jo, sugrįžo ir atsivedė dar. Ir dauginosi tokiu pat būdu, kaip Amonas, Amen Ra, arba tokiu iki pačiol pats didžiausias kiekis tam tikros lytinės orientacijos yra, sakykime, armijoje, ar ne? Graikai išėjo į armiją ir ten beveik norma, taisyklė buvo santykiai tarp vyrų. Ir tas pats, tai vat, pats didžiausias pedofilijos ir šiaip iškreipimo yra, kai du vyrai apsikabinę miršta mūšio lauke. Ne, lovoje su moterim gyvena, kad gyvybė aplink skleidžia, bet miršta vienas kitą apsikabinę. Čia irgi viena iš 0,2 būsenos. Nes mums per... Ne, aš noriu pasakyti, kad su krikščionybė pas mus tas supratimas atėjo, kurį jūs ką tik įvardinat. Nes ten užprogramuota yra. Archetipai, vaizdiniai, memai programuoja elgesį. Tai yra. Jeigu aš matau, kad du barzdoti vyrai kuria tikrovę, tai man gali tapti norma. Statistiškai pažiūrėkite, kiek katalikų bažnyčioje yra vyrų kitos orientacijos. Kur vyrai... Ką sako, 90, statistiškai, manau, apie 60, 70 yra. Niekam nepaslaptis, ar ne, kad viena iš didžiausio Amerikoje tenai, pas pranciškonų Lietuvoje buvo atsiuntę, mirė prieš porą metų jau, kur pilną bažnyčių gavo parduoti dėl jo santykių su vaikais. Tai jisai buvo pas mus Kretingoje gyveno ir vaikus mokino chore gėdoti. Prieš du metus mirė tas gėdojimo mokytojas. Bet jis katalikų bažnyčiai. Tai yra norma. Todėl, kad stereotipai programuoja elgesį. Ir šį čia moterį pašalinus, kaip sakiau, hierogamos, tai yra šventoji santoka, tampa ne tarp moters ir vyro, o tarp dviejų vyrų. Kas labai akivaizdžiai, graikiai, kariškių luomuose, saugumų ir visokių kitokių, tai yra nes jie tarp vyrų gyvena. Yra, jų didžiausias tikslas mirti vienas kitą apsikabinus, nes gyvent su moterims jiems kančia. Ir į tą bėdą problemą jie įtraukia kitus. Ir kadangi ta Abraham religija, pasaulė religarė, yra sukurta tokiu tikslu pašalint konkurentus, karinė ideologija, jinai visų ateina ir taip prasideda tas virsmas. Baisus virsmas. Mes dar tiesą priešinomės ilgiausiai beveik Europoje. Iki pat 1413 metų. Kol jo gaila su Vytautu neįvedėm. Tai va, saulė, mėnulis, maina. Ir tas paribio pasaulis, tos tamsos šviesos yra įkūnijimas mitroje. Vyre, kuris atneša virsmą visai žmonijai. Šviesos arba tamsos. Nes tos dvi jėgos sukūrė žmogų, jungdamosis. Šviesos ir tamsos. Ir tas lašelis šviesos, kaip rasa, Oziris ateina ir atsiskleidžia naujomis mintimis, kaip saulė. Ir iš čia ir kilo saulė kaip vyra, saulė kaip dievas, iš čia ir kilo Sol Invictus, nenugalimosios saulės kultas, kuris buvo naudojamas Persijai, kaip karinė religija. Po to vėliau perėjo į Romos imperiją ir vėliau buvo integruotas tiesiog sukergusiu judaizmu į krikščionybę. Čia yra netgi ta mitra, vadinamoji popiežiaus mitra. Atsitiktinumas, neatsitiktinumas, nežinau, bet su saule, kaip vyru. Tai paėmus mitraizmas, kaip po karinė tokia religija, kuriame vyras nugali tamsą,
buvo pakoreguota, yra apie antrą amžių prieš Kristų, romėnų pakoreguota jau, būtent romėniškoji, romėniškasis mitraizmas skiriasi nuo persiškojo mitraizmo, nuo zoroastrizmo. Ir pakoreguotas jisai tapo, čia yra Konstantinas, nenugalimo saulės gerbėjas, čia jisai, šiaip sakoma, krikščionybės įvedėjas, o šalia jo yra mitra. Čia yra mitra, vėliau tapęs Jėzumi Kristumi, aš apie tai dar trupučiuką irgi pakalbėsiu. Ir čia jis dalinasi šventąją duoną. Taigi, 325 metais Nikėjoje įvyksta bendras suvažiavimas, čia yra padavimas legenda, pagal kurią prieš Milvieno tilto mūšį Konstantinas pamato ženklą, Chiros šitą, pagal kurį nusprendžia, kad su jo jis laimės prieš tuo metu kovojusi Maksentijų dėl valdžios, Maksentijos pusės kovėsi sarmatai, o Konstantino pusėje kovėsi arabai. Romos imperijoje nuo tada, kada etruskų žiniai su Cezarium pasitraukė, Cezarį tapus imperatorium, ir vietoj jų buvo pradėta rinkti žiniai iš Egipto ir iš Sirijos. Taip tą seną įtapatumą romėnai prarado ir tapo tiesiog viena iš arabiškos mistinės religijos kažkokia tai išvestinė. Ir dabar aš tiesiog jūs žinote, kad Nikėjoje 325 metais, kurį sušaukė Konstantinas, buvo išsiaiškinta, kas yra, kaip turi Dievas atrodyti, kokios knygos gali būti skaitomos, kokios negalimo skaityti, nes buvo apie 30 evangelijų ir pagal Joną ir ne pagal Joną ir pagal Filipą ir pagal Tomą ir pagal Mariją, pilna evangelijų ir pagal Petrą. Ir jas visas panaikino, palikdami tik tai 4. Čia matote aprašoma Konstantino kaip šventojo darbas Nikėjoje, kuris visus klaidinguosius mokymus sudegino. Nu, ir kareivius panaudojo visiems klaidatikiams atversti tikrai tikėjimą. Tai jo kolonoje, kur yra pastatyta tą mūšį Milvieno atminti pergalės prieš Maksentijų, matome tik tai Konstantino ženklų šerno, Marso ženklus, bet jokių krikščionybės ženklų mes visiškai nematom, tos įprastos mums krikščionybės ženklų, mitros matome. Ir jisai įvedė, kadangi mitra buvo gruodžio 25-24, tada kada saulė pradeda augti, mašti. Tai vat buvo, nes iki šiol švenčias sausio 7-8 Kristaus gimtadienį. Tai perkelė Konstantinas net gimtadienį į kitą dieną, kad būtų visiškas mitraizmas. Ir dabar aš tiesiog galvojau daug ar mažai laiko skirti, gal mažiau skirsiu evangelijom. Evangelijos yra mokymas apie Kristaus arba gyvenimą. Kaip sakiau, pats žodis Kristus yra graikiškas tokio personažo, Jėzus Kristus niekada net nebuvo. Niekada. Buvo kitas veikėjas, aš dabar jau tikrą vardą. Čia yra vardą jo pasakysiu. Yeshua bar Jozef bar Jakub. Arba Yeshua Mešijach. Čia yra tikras asmuo, ne? Jėzaus Kristaus niekada gyvenime. Graikų pasaulyje taip. Taip, nu, kaip Jameso nebuvo, kaip aš sakyčiau lietuviškai. Su G raide. O čia yra tikrasis. Yeshua bar Jozef bar Jakub. Toks buvo. Arba Yeshua Mešijach. Mešijach, kaip aš kalbėjau, yra Mesech. Mesech, mesijas yra senas egiptietiškas žodis, reiškinti krokodilą. Sobek, dar kitaip tariant, krokodilą, nes faraono bitė tapdavo tik tuomet, kai jį moteris, karalienė, patepdavo būti valdovu. Krokodilo taukais. Ir visa ta apeiga ir buvo Mesech, Mošiach. Tai mesijas yra nekas kita, kaip pateptas krokodilo taukais būti valdovų bitę. Tai Yeshua Mešijach yra Jėzus pateptas krokodilo taukais. Pažodžiui. Be egiptiečių kalbos krikščionybės net negalvokit studijuoti ir suprasti. Ir
Mažo to, labai įdomu yra, pagal genomą Jėzus kilęs iš Galilėjos. Galija, kuria per kurią teka ir į kurią tenai Jesė. Dar kitaip žinomas Jordanas. Genoma ten tų esančių žmonių yra ir vienas B. Tai yra ta pati genoma kaip ir mūsų. Galai ir yra keltai. Tai labai didelė tikimybė, kad Jėšua buvo iš tų pačių, kadangi, kaip aš minėjau, visas Izraelis yra sukurtas iš įvairių tautų, pagrindai iš Higsų. Aš kalbu apie genomą, aš galėsiu parodyti genomą žemėlapį. Tai vokiečiai ir žydai tie patys yra žmonės. Nu, pasižiūrėkite veidą. Nu va. R1A yra europinė sarmatija. R1B yra azijinė sarmatija. Čia yra 2000 metų atgal, kaip atrodė, būtent Kristaus gimimo metais, kaip atrodė genomo žemėlapis. Kaip atrodė genomo žemėlapis. Aš negaliu, jeigu kažkas tai kitokių kaulų atras su kitokio genoma, tose būtent Galatijai, Galijai, Galilėjai, R1B. Ir jų genoma yra tiek armėnų, sakykim, tiek aramėjų, tiek arabų yra ta pati, jot vienas tam. Armėnai, arabai ir aramėjai, dar kitaip žinomi, hebrajai, yra ta pati tauta. Kita jų atšaka, tai yra egiptiečiai, kur ten sukūrė tą tautą dirbtiniu būdu perprogramavo, tai buvo pagrindiniai vietiniai Arabijos gyventojai, kurių buvo šita genoma. Bet kadangi hetitai ir hiksai turėjo šitą genomą, kaip ir mes, R1B, tai didžioji dalis jų ir gyveno tam Galatijai, gale. Čia jau 100% mokslas. Ne pseudo kažkas tai, bet 100% mokslas. Genetinė archeologija. Europos projektas atskirai yra. Genomas paplitimas Europoje prieš porą tūkstantmečių. Ir mažo to dabar, jūs žinote arabiškus, tos aramėjiškus, egiptietišką meną, ar ne? Jūs įpažintumėt iš karto, ar ne? Babilonietišką, aramėjišką. Arabišką, tą vat, visą meną jūs pažintumėt. Ir yra tas vadinamas indoeuropietiškas, aš jį vadinu sarmatiškoju. Nes indoeuropiečiai irgi atsirado tik tai neseniai, prieš beveik 200 metų nepilnai žodis. O papivartoj tik tai prieš 60 metų pradėtas vartoti, ne mokslininkų kalboje. Visi pažįsta traštus, ar ne? Ir visi žinot, kad, pavyzdžiui, graikų, lietuvių, hetitų tų pačių sutampa raštai visi. Skrinelių, ten tautinis menas dar taip vadinamas. Kokiam raštui priskirtume šitą raštą? Egiptietiškam ar indoeuropietiškam? Be jokių abejonių, čia net ginčių nėra indoeuropietiškam. Jūs matot Jėzaus grabą. Čia yra Jėzaus Kristaus, Jėšua bar Jehudos, Jėšua mešiech grabas. Yra atrastas irgi sutampa. Įrašai sutampa viso šeimos vardai ir visa kita. Filmas yra netgi pastatytas apie tai, kur tikimybė, kad tai ne jo, yra vienas iš kelių šimtų, ar 800 tūkstančių, ar kelių šimtų tūkstančių. Kad statistika jo. Tai va, ten DNR netgi yra išimta ir paimta ir parodyta. Bet tas man, sakykim, DNR dar kažkas nestebino, bet čia ne viena tokia dėžė, ne vienas toks kapas, o tūkstančiai tuo metu, o tas nulintieji metai, tūkstančiai, tai yra kapai, kaip žmogus mirdavo, į olą padėdavo jį, užrydindavo akmenį, po to tos kaulus surinkdavo ir įdėdavo į tokią mažytę dėžutę, kaip pusė šito stalo. Kaulus sudėdavo ir būdavo. Ir vat beveik tūkstančiai tokių iš to laikotarpio ir iš seniau su tokiais raštais. Čia net abejonių nekyla, kad tai yra indoeuropietiškos kilmės raštai, genoma indoeuropietiška. Tai yra, kaip sakiau, tiesiog socialiai pagalba perprogramuoti ką? Kūnai, kurie atliko savo juodą darbą ir tiek. Ir sukūrė buferinę zoną tarp Egipto ir tarp Šumero ir tarp hetitų, tarp pačių hetitų, taip sakykime, jeigu tiksliau. Išrael, netgi pats irgi pavadinimas, kaip Abraham.
yra sukūrimas buferinės karinės valstybės tarp Hetitų imperijos ir tarp Egipto. Fanatikų. Visiškų. Kurie kariauja iki pačiai dienai. Ir visi, kas tą priema, ką, visi kariauja ir miršta. Pažiūrėkim, geresnių kareivių kaip krikščionių ir musulmonų nerasit. Kad tai yra karinė ideologija. Jis nieko bendro su tai, ten visi miršta dėl taikos. Jis skaita į ten, kur ją įvedinėja. Ne, tai ką aš ir pasakoju visą laiką, po to aš priminkit man, jeigu neatsakysiu. Tai šį čia mes matom Saulės ženklą, jo šeimos kapas. Čia yra vienas iš pirmųjų Aleksamenos grafito. Tai yra irgi kryžius, ant kurio pakabinta žmogus su asilo galva. Bet kai kas sako, čia ne asilo galva yra, iš tikrųjų yra, čia pirmasis Kristaus atvaizdas. Aiškiai, Aleksamenos grafite. Bet Mesecho galva, tai yra šito Mesijo galva, Mesech, pagal egiptietišką tradiciją, nes visa krikščioniška teologija ir formavosi Egipte. Visa krikščioniška teologija buvo kuriama egiptiečių. Visa. Ir aš dabar, nežinau, turbūt Evangelijos, norėjau Judo Iskarijoto Evangeliją paskaityti. Originalė ne Judas Iskarijotas, bet Jodas Iškarijoto. Čia yra pirmas Jodas. Čia yra Judo Iskarijoto Evangelija, viena iš pirmųjų Evangelių. Jodas Iškarijoto. Taip, karanjot. Tai ten sakau, pavadinimų simi, ir aš po kelių kalbininkų paklausiau, paprašiau vardų etimologiją, kilmę pažiūrėti, žodžių. Saulius, Šaulis, šitas Salemonas, visi kiti, ir ten buvo žinių lomas ir buvo karių lomas, karalių, valdovų. Tai karių lomas, karalių yra mūsų genoma visa. Ir tie patys žmonės ir iš veidų gali pasižiūrėti. Įtakingiausi žydai yra tokie pat kaip mes. Ir ausis. Bet tai čia yra to žemesnio lomo. Dažniausiai. Tai žemesnio ne iš karalio, o iš tų žinių lomo. Tai kaip įvyko Egipte su Tutanchamono pašalinimu žiniai gavo valdžią, tai ši čia buvo irgi su karalių linijos pašalinimu, su valdovų karinių vadų pašalinimu, buvo tiesiog žiniai įgijo nerealią valdžią ir visą tą karališką dinastiją, kuri beveik tiesiogiai siejasi su Palemonais, stengiasi visaip naikinti ir panašiai. Tai galbūt Lietuvoje pagaliau yra pasiekę labai įdomus artefaktai. Aš tokiam Vidui Iškauskui labai norėjau padėkoti, kad jie yra Lietuvoje. Tai Palemono originalūs pinigai iš to laikotarpio, kada Kristus buvo daromas. Ir to laikotarpio apie 60-70 metus po Kristaus, kada jo pasaulėžiūra ir religija buvo įtvirtinta Armenijoje. Tai labai didelė tikimybė, kad Palemonas, kuris buvo tuo metu ir judėjos valdytojas, ir yra nekas kita kaip tas pats Ponto pilietis, Pontijus pilotas, kuris savo sūnų greičiausiai nužudė. Didžiausia tikimybė, nes tai buvo ta pati karališka giminė, kuri ženklino... Ir Palemono ženklas. Nu, aš pagal archeologinius, istorinius iš karto sakau Palemonas, nes jo ženklai čia yra. O tie trys žiniai, tai buvo iš to meto trijų kraštų. Nu, tų teorijų visokių aš... Gal tai net nenoriu net gilintis, aš kitką papasakosiu, galbūt, jeigu mes paimsim pirmasias evangelijos, tai yra geros naujienos, kurios aprašo gyvenimą, tai pati baisiausia buvo Jodo Iškarijoto. Tai Jodas Iškarijoto, Judas Iškarijotas priklauso setiškai gnosticizmo mokyklai, setien gnosticizmas, setiškasis gnosticizmas, kuris į pasaulį žiūrėjo, kad lengviau apibūdinti tai, kas Dievas nėra, negu tai, kas Dievas yra. Tai, kas Dievas nėra, negu tai, kas yra. Tai čia yra tas etiškasis gnosticizmas. Gnosis yra pažinimas, žinia. Ir esmė labai įdomi, jinai labai skiriasi nuo visų kitų tų kelių dešimčių evangelių. Tai, kad
kalba apie tai, kad kūnas yra kaip vokas, o žmogus yra kaip laiškas, tai yra turinys. Ir vokas iš savęs turi tik tai parodyti, kad vokas yra niekas, kūnas. Ir todėl Kristus tenai bendrauja labai daug su mokiniais ir kalba palyginimais, kaip ir kitos evangelijose. Ir vienas iš įdomiausių palyginimų yra tas, kad jisai pasikviečia mokinius, kurie sapnavo sapną, kaip bažnyčia. Aš gal netgi paskaitysiu dabar, manau, labai svarbus sapnas. Mokiniai mato šventyklą ir tai aptaria. Gal aš iš karto irgi ištrauksiu čia, kad matytųsi. Aš ją išverčiau šiek tiek pats pilnai. Už ją iškart mirties nuosprendis būdo turėjimo. Mokiniai mato šventyklą. Jie sakė, mes matėm didelį namą su didžiuliu altoriumi. Jame 12 vyrų. Visi jie buvo kunigai. Mes sakytumėm ir vardą, ir minė žmonių laukiančių prie altoriaus, iki kunigai, čia labai daug trūksta dalių, ir priėmė aukojimus, mes laukiame. Jėzus sakė, kaip kunigai atrodė. Jie sakė, kai kurie aukojo savo pačių vaikus, kiti savo žmonas, šlovinime, garbinime ir nuolankume prieš viens kitą. Kai kurie mėgojo su vyrais, kai kurie įtraukiami skerdynės, kiti darė daugybę nuodėmį ir pažeidinėjai įstatymus. Ir vyrai, kurie stovėjo už altoriaus, tarė tavo vardą ir prie visų trūkumų aukojimai buvo užbaigti įvykdyti. Kai jie tai papasakojo, nutilo, nes buvo sunerimę. Jėzus pasiūlo palyginimu paaiškinti regėjimą apie šventyklą. Jėzus pasakė jiems, kodėl jūs sunerimat? Iš tiesų sakau jums, visi kunigai stovėjo prieš altorių, minėjo mano vardą. Aš vėl jums sakau, mano vardas buvo įrašytas šioje. Ir kartoje žvaigždžių per žmonių kartas. Ir jie mano vardu gėdingais būdais sodino medžius neduodančius vaisių. Jėzus jiems sakė, tie, kurie jūs matėte aukojančius aukas prie altoriaus, tai esate jūs. Tai yra Dievas, kuriam jūs tarnaujate. Ir jūs esate tie 12 vyrų, kuriuos matėt. Galvijai atvesti aukojimai yra daugybė žmonių, kuriuos jūs nuvedėt klyst keliais prie šio altoriaus. Stovės ir išliks ir naudos mano vardą šio būdu. Ir religingųjų kartos liks jam ištikimas. Po jo stos kitas žmogus iš ištvirkelių ir kitas vėl stos iš vaikžudžių ir kitas iš tų, kurie mėgojo su vyrais ir tų, kurie susilaikė ir iš tų likusių žmonių purve, netvarkoje klaidose ir tų, kurie sako, mes esame kaip angelai. Jie yra žvaigždės, kurios viską priveda iki galo. Daugelis žmonių kartu buvo pasakyta, žiūrėkit, štai Dievas priėmė jūsų auką iš kunigų ranko. Tai yra klaidos tarnai, bet tai yra viešpats, visatos viešpats, kuris įsako, dienų pabaigoje jie visi bus sugėdinti. Jėzus sakė jiems, nustokit aukojimus, kuriuos jūs vykdėte prie altoriaus, nes jie yra ties jūsų žvaigždėmis ir ties jūsų angelais ir jau pilnai įvykdyti. Taigi leiskit jiems būti suviliuotais prieš jūs ir leiskite jiems eiti. Kepėjas negali pamaitinti visų kūrinių ir jiems, ir mums. Liaukitės, Jėzus pasakė jiems, liaukitės kovoti su manimi. Kiekvienas iš jūsų turi savo žvaigždę ir kiekvienas, kuris atėjo, neš iš šio eono, čia vėl trūksta eilučių, bet jis atėjo į vandenų dievų sodą ir ši išliks iš neužteršto šaltinio šiai kartai ir visai amžinybei. Yra įdomiausia tai, kad šitoj evangelijoje mes matom kitą vaizdą. Jėzus dažnai mokiniams kalba apie tai, kad jie, mokiniai, susikūrė savąjį dievą, kuriam jie nori tarnauti. Tai yra jie, mokiniai, žinodami, kaip turi atrodyti dievas, sukūrė tokį dievą, tokį vaizdinį, kokio reikia jiems. Ir kad pats Jėzus jiems yra nereikalingas. Jiems reikalinga tik tai 12 sostų su 12 altorių, prie kurių jie galėtų aukoti viską, vaikus, šeimas, žmonės ir visa kita, tam, kad būtų jie tarnai to Dievo, kurį jie susikūrė. Ir labai įdomiai, po to Jėzus sako, pasikviečia ir žinot visi palyginimą tą. Sako, vat įmetat grūdą, auga derlingoj žemėj tas grūdas. Ir išauga duoda šimteriopą derlių. Įmetat ant tolos, įmetat ten, kur pikžolių daug,
tiesiog yra už visas derlius naina niekais, nes pikžulės užauga. O jeigu ant olos užmesi, sako, niekas neišauks, ar ne ant olos? Ir jis tada pasikviečia vieną iš tų mokinių, kurios matė ir sako, va tu esi Petras, ola, ir aš ant tavęs pastatysiu viską. Supratat? Ir po to pasako, kad praeis eonai ten tie keli ir visi pamatys, kad tai yra ola, ant kurios niekas neauga. Čia yra evangelija. Šita evangelija yra 200, šitas originalas yra rastas vieno vienuolio kape Egipte 220 metai po Kristus. Tai yra seniausias evangelijos originalas iš visų evangelių. Ir kalbama apie tai, kad kad ir Judas papasakoja, Judas iš Karijoto, jisai mato, jam sako, tu 13 dvasia, Jėzus. Tai yra, kaip ir pas 13, yra senovės mėnulio kalendorius, 13 mėnesių. Saulės kalendorius yra 12 mėnesių. 13 dvasia tai ir buvo tas kintamasis, tas paslėptas mėnuo, ta paslėpta žinia. Ir jisai irgi papasakoja apie viskas ir sako, nei Saulė, Jėzus sako, va tu matei namus, kur nei Saulė, nei mėnulis neturi galios. Ir dar ten pakalba apie tai, kad visas tas namas iš tikrųjų yra tik medžio šakos. Medžiai. Medžio šakos. Gyvų medžio šakos. Ką dabar noriu parodyti. Va taip patrauksiu. Jūs žinote visi tą kryžių. Tai yra miręs medis. Va. Čia yra miręs medis. Negyvas. Ant jo kas nors gali aukti, jis gali būti naudojamas tik statybai. Bet iš jo nieks neauks, nes jis miręs medis. Tai ant mirusiojo medžio pagabino mirusių žmogų. Tai yra mirties medis. Tai yra ne gyvybės medis, o mirties medis. Ir nuo to mirties medžio visus maitina ir visi miršta. Ir kadangi tai yra moters nužudimas prie viso šito, todėl moteris į tą vietą ateina baltais rūbais. Nes balta yra mirtis. Todėl, kad sniegas yra baltas, žmogus, kai miršta, pabalo. Todėl moteris visos ten per ypatingas progas įvedamos baltais rūbais, kai vyrai ateina jodais, tai yra gyvybės spalva. Tai yra nuotokos suknelė ten, tiesiogiai galit matyti moters nužudimo aktą. Paukojamas moteris vaikus dėl religijos. Todėl, kad žemė yra juoda ir žemės juodas viskas augo. O va dabar žemės nesimato, yra balta. Baltas. Ir kai žmogus miršta, va pirma, kas atsitinka, pabalo. Į žemę pavirsta. Velėna tai yra. Vėlė surišta taip pat, nes iš vėlėnos viskas auga. Bet aš apie tai pasakojau pirmoji paskaitoj. Dėl religijos ir bus gyvens uždaryta tarp keturių sienų gimdydama vaikus. O vaikus gimdys tam, kad eitų ir mirtų dėl pažadėto žemės. Taip, kryžio žygis paskutinė, beje, labai įdomiai. Ai, čia net neišsisaugojau. Paskutinė inkvizicija žinojo tokią represinę instituciją. Tai didžiausias kiekis, prieš ką buvo ta represinė institucija nukreiptas prieš moteris. Paskutinė žolininkė Lietuvoje pagal Valančiaus aprašymus, nes gydė ne bažnyčiai, buvo galim gydyti tik tai bokžyčiai. O kadangi jinai gydė žolelėmis miške kažkur tai, tai ją čia ne mirties bausmė buvo, bet nuplakė. 1808 metais paskutinį žmogų sudegino savo devams paukojo apie 1700. Nu ir kas? Nu pasakykit. Tai bloga, tai ar blogai, ar gerai? Labai geras paskaitos iliustravimas. Už blogį reikia baus mirties bausmę. Galit pamatyti, kaip tai veikia. Tiesiog. Kas yra? Ta tikrovė, kur auga ir mašta.
yra kaip akiniai. Viena mažoji, tai yra ta tikrovė, ko jinai neturi savyje lengviausia sukurti. Tikrovė, kurie savyje neturi to, to ir to. Ir yra didžioji tikrovė, kuri talpina visas tikrovės. Tiek mažasias, tiek didžiasias. Kas tai žino, gali suskaldyti ir tą tikrovę įvardinti kaip gėri, o tą kaip blogi. Ir tada visai tvarko viskas. Tik tai žiūrėt, kas mirs. Spėti. Bet viską gali pamatuoti mirties ir gyvybės kiekiu. Jeigu žmonės dėl idėjų pradeda žudyti kitus žmonės, mes susidūrėme su mažosios tikrovės siautėjimu. Toliau, kadangi buvo krikščionybė suvalstybinta, tai jinai tapo to pačio valdoma technologija tiesiog, Deus ex machina, latiniškai Deus ex machina, Dievas tai mechanika, čia yra latiniška patarlė, kur, kurią lengviausiai galima apibūdinti, tai aš pasakysiu, paminėsiu jo, pereisiu prie kito, bet teismo diena, tai yra visur, visose pasaulėžiūrose, tai yra Eritrėjos mesijos sugrįžimas. Pirmas toksai ryškus mesijas yra, mešijach krokodilo, kuris atliks teismo dieną teismą, yra Oziris, Asar, kuris stovi prieš sostą, jo stoja visi, ir yra sveriamo širdis, ir tų, kurie yra savo ab širdį idėję į tai, kas yra įvardinta blogis, bus sudraskyti arba paversti keulės. Į keulės. Čia ir krikščionybė žino tos pavertimus į keulės ir visą kitą. Tai čia yra Ozirio mitas ir čia jis turi tą lazdą ganytojo ir gyvybės. Vėliau šitas persikėlė į kitą mesiją. Ir lygiai, pavyzdžiui, jeigu palyginsim su krikščionybė, nužudytas ir prisikėlės, jeigu Oziris persikėlė į duotą, tai Kristus į žemę, prikeltas tėvo, prikeltas horo to pačio ir ten tai panašiai. Žodžiu, nieko visiškai naujo. Tai, bet ką mes matom, vat, mane ypatingai sukrėtė, Italijoje teko vaikščioti Pizoje, mirusių namai, ten tokia šalia yra kapinės. Ir ten visos sienos išmargintos visom tom baisybėm, kaip sugrįžta mešijach į žemę ir viskas nyksta, viskas naikinama. Ypatingai daug moterų grupėmis plikos ir kankinamas ten. O vyrai ten ir vaikšto, jo. Nes ten išskirtinai buvo vienolyno, kai kur teritorija, tai žodžiu. Ir vyras kaip saulė, jo, moteris kaip mėnulis, ir jūs visur matysite iki pačiol bogžysės einai stovint mėnulio. Miriam, Marija. O Dievas kaip saulė, barzdotas vyras, gimdantis tikrovę. Tai čia yra tas atom, bet moteris nėra dieviška. Jau šitoj religijai pasaulėžiūroj moteris nėra visiškai. Tik tai gimdytoje. Kiti vyrai. Kaip plytos. Kiti vyrai. Nes tik vyrai į dangų eina, moterisgi nuodėmių šaltinis. Taip, ilgiausiai. Ir viskas padalinama šitam pasaulį, kaip ir mitraizme, į gėrį blogį, kur mitra viską įkūnyje ir pergalingai nuveikia. Bet tai yra visiškas minčių pasaulis. Čia jodo iš karijoto. Ir va čia pirmasis krikščioniškas kryžius, kuris yra visiškas ank. Čia chyros, nuo graikiško chyros, bet tai yra vadinamieji ogdadai, gnosticizmo savokos, kurios išspinduliavo iš Dievo galvos, kaip mintis. Tai ir chyros, arba malonė graikiškai, ir yra žuvies atvaizdas. Bet tai yra žodis, mintis, kuri vieną iš ogdado pavyzdžių. Nu, aš čia bijau taip į tokias. Dabar kaip krikščionybė plito, kodėl jinai galbūt Romos imperijai tapo galinga. Čia mitraizmo centrai, kur buvo grinai karinė religija. Ir kadangi romėnai sunaikinę Sarmatiją ir Galiją, tiksliau Galiją ir Dakiją su Trakiją, jie pradėjo kitos karinės religijos ieškoti. Iš pradžių paėmė persišką mitraizmą, ir
supinę galbūt su Marso kultu kažkiek, tai vėliau, kadangi jau tie žiniai vis daugiau iš Sirijos, Egipto darbavosi, buvo integruota judaizmas, kuris kaip krikščionybė žinomas, ir galiausiai Temistijus 383 metais pasiūlo pagal nutautintų galatų, tų pačių galatų, laiškas galatams beje yra, pagal 278 metais prieš Kristų nutautintų galatų, kurie buvo per ideologiją nutautinti ir asimiliuoti, pagal jų pavyzdį, kad ir gotai, kurie išėjo visi buvo iš Sarmatijos, turi taip pat būti asimiliuoti religijos pagalba. Ir romėnai paleidžia ilgalaikį asimiliacijos projektą, kuris žinoma šiai dienai kaip krikščionybė. 390 metais buvo išleistas įstatymas, jog visi Romos imperijos gyventojai turi tapti krikščionimis, visi, kurie netapdavo, baudavo mirties bausmę ir panašiai. Jau tuo metu. Imperatorius šlovinamas kaip dievo valdytojas, dievo sūnus tai buvo Mitra ir tą titulą jis perėmė iš Mitros, dievo sūnus. Ir vyskupų išrinkimą lemdavo imperatorius, kuris vadinosi tuo metu Pontificus Maximus, didysis tiltininkas, tai yra tas, kuris jungia du pasaulius, dvasinį ir žemiškąją, vyriausias žinys. Vėliau prieš tai buvo Harus šitas Etruskum. Galiausiai Teodosijus paskelbė apie 400-ųjų pradžią, 300-ųjų pabaigą, kad visi turi būti krikščionimis, iš karto sunaikinamas mūzų buveinė. Mūzų buveinė tai yra muziejus. Pats didžiausias muziejus buvo Aleksandrijos biblioteka, pati didžiausia mūzų buveinė. Tai yra sunaikinama iš karto 391 metais Aleksandrijos biblioteka. Ir ta ideologija, religija prieš gotus buvo panaudota. Ir Karolis, kuris priėmė visą šitą, aš jau pasakojau prieš tai buvusioj paskaitoje apie tai, pradeda naudoti antspaudą su renovacijo romani imperijai. Romos imperijos atnaujinimas. Karolis atkuria šventosios Romos imperiją, kuri visus mūsų gotus kareivius permeta kaip kryžiuočius ant mūsų pačių. Mes kovojam su pačiais savimis. Ne vokiečiais kovojam, bet su savim pačiais. Ir viskas buvo padaryta tik tai ideologijos pagalba. 1799 metais Napoleonas labai gerai supratęs Deus ex machina, paėmė už gerklės popiežių ir tai galim laikyti pabaiga Šventosios Romos imperija, kurią demontavo Napoleonas. 1799 metais Pijus VI miršta Prancūzijoje Napoleono nelaisvėje, jis patvirtina kitą popiežių ir 1866 metais Rugpjūčio 6 Šventosios Romos imperatorius Franciskas II Habsburgas atsižada karūnos, paskelbdamas, kad Šventoji imperijos Roma demontuojama. 1806 metais. Toliau pabandymas mokslo kaip vystimas. Dabar žiūrėkit, krikščionybė tai yra filosofija. Visiškai abstrakcijų pasaulis. Man teko labai daug būti tose diskusijose po visą pasaulį. Tikrai daug važinėjęs, daug bendravau. Net su Konstantinopolio patriarchu teko susitikti. Tai aš taizę renginius ruošdavau Europoje. Labai daug. Tai čia yra mokslo vystimasis pasaulyje. Antram amžiui po Kristaus, trečiam amžiuje. Čia yra krikščionybės ateimas, maždaug 600 metai įtvirtinimas. Ir čia yra visas vystimasis. Vystėsi tik tai teologija ir filosofija. Niekas daugiau nesivystė. Tokio lygio mechanika, tokio lygio filosofija, tokio lygio teisė, kokia buvo antram amžiuje, trečiam, mes pasiekėm tik tai 1800 metais. Tai yra visiškas panardinimas žmogaus į sapnus, kuriuose žmogus nuo tikrovės mirdavo. Įvedamos beje dar įdomiausia tai, kad tai yra visiškas labai aukšto lygio masinis žmonių valdymas, pavyzdžiui, vienas iš tokių įdomiausių yra laikas. Laikas pinigai. Laikas pinigai. Kodėl? Todėl, kad tavo gyvenimas yra suskirstytas valandom. Nuo pirmos, ten, nuo 8 ryto iki 5 vakaro turi dirbti. Ir tai yra įvertinta pinigais. Tai yra laiko klaida. Šitą klaidą įvedė Grigalius 1582 metais. Tai yra įvedamas saulės laikrodis. Pagal kurį 12 mėnesių 360 plus 5 dienas 60 minučių valanda. Tai yra kiekvieno žmogaus gyvenimas šitoj didžiuliai kabaloj
yra suskirstomas ir įvertinamas, ir tu gyveni ne pagal tai, ką tu turi daryti, pagal energijas, kas buvo mėnulio kalendorė, o pagal tai, ką tau pasako, turi daryti ir duoda laiką. Yra tu esi visiškai vergo būsenai, batareikos būsenai, kuri dirba tai, kas yra tavo, viskas įvertinta, suskaičiuota. Tu esi visiškas vergas, galim pasakyti, nuo 8 iki 5. Bet po to ilsies, kad vėl nuo 8 iki 5 galėtume dirbti. Čia yra laiko klaida, laiko mechanika. Antrasis toksai evoliucinis žingsnis galbūt toks stipresnis buvo, tai yra mechaninė visata, tai yra Newtono, kuris nepaprastai studijavo Bibliją ir iš esmės be kabalos, be Biblijos neįmanoma suvokti Newtono. Tai Newtonas įveda mechaninę visatą, kaip mechaninį darinį, tai yra kaip laisvą laivą, kuris plaukia atskirai nuo kūrėjo. Ir kad yra sistemos, kurios užtikrina to laivo mechanikas veikimą. Na ir va čia jau galim laikyti visą renesanso epochą, sviršūnę ir išvestinės. Žmogus, kaip mąstantis ir kuriantis aplinką, jisai perkeliamas į visišką sistemą, kur jo visas gyvenimas įvertintamas valandomis, kurios paverčiamas mokesčiais. Ir taip niekada nei vienas žmogus dar istorijoje negyveno, kaip gyvenome šiai dienai. Vergai taip negyveno netgi. Tai kad Romos laikais tik tai 2 dienas reikėjo dirbti, kad susimokėtume į mokesčius. 2 dienas metinį. O dabar, kadangi visi kariaujam už taiką, visi turi mokėti milžiniškus mokesčius. Už taiką pasaulyje. Ir nesvarbu, ką tu darysi, ką tu kalbėsi, svarbu, kad mokėtume. Ir taip suvalgytų žmonių. Tada žmonės pagal mėnulio, pavyzdžiui, žiūrėkit, pagal mėnulio kalendorių, kaip yra skaičiuojama, jeigu prisiminsit, babutės dar gyvena, sako, reik dabar sėti, nes yra tokis, jėga, arba reik plaukus kirpti, arba šiandien negalim grybauti, nes grybai sukirmyja, ar ne? Žiūrėjo, kaip tos kosmoso visatos energijos įtakoja žemę ir kaip tą energiją įtakoti žemę, kurią tu gauni. O šį čia yra visiškas atjungimas, visiškas įjungimas į autonominę mechaninę sistemą, kurioje nebėra tavo energijos. Tavo energija yra išnaudojama sistemos energijos. Čia yra Newtonas. Kur čia visuomenės, kurios centras tampa pagrindas armata ir kurios tikslas yra šeima, jinai iš savęs pradeda kurti sistemą, kuri gyvybinga taip, kaip paukščių pulkas gyvybingas, kuris varnienų, sakykime, 500 tūkstančių skrenda būri, bet jie neužsimuša. Jie stebi artimiausius 5 šalia esančius ir pagal tai, kaip viskas juda, jie juda kartu. Tai yra save koreguojanti sistema pagrįsta sąmoningumu. Šita sistema pašalina visą sąmoningumą ir perkelia į sistemą, kur tu štai už sistemos veikimą moki savo laiku. Bet tu jau nebegyveni savo gyvenimą, nes tu nebežinai net energijų ir panašiai. Bet čia yra, šiandien yra mechanikos, ideologijos mechanika. Paskaitą galim ne taip apibūdinti, arba kabala. Ir triados, trejybės, visur buvo įprastos. Dar jeigu pačioj pradžioj buvo tėvų trieda, Izis, Oziris, Horas, atsiprašau, Izis, Horas, Oziris, Šumero trejybės, Tiamat, Ansu, Asirų, Ašuvos trejybė, Ahūra Mazda, Ahūra Berazaitį, Mitra. Tai jau mes matome, kad šita trejybė su mitraizmo kultu, kuris po to persipinė su judaizmu, jau visiškai suabstraktinama ir paliekama tik tai vienas persų romėnų. Lietuvių prūsų trejybė, Perkūnas, Jorė ir Poklius. Tai yra ta pati nieko naujo 3 dedai, gimdantis tikrovę. Tai yra kopija karių. Mes buvom kariai ir kariavom. Bet jeigu mes paimsim patį seniausią mūsų, ką mes turim, mes atrasim. Čia yra 800 metai prieš Kristų. Tai yra Deivė motina, kuri pagimdo kūdikį, ir Dievas tėvas, kuris nešiojasi kūdikį. Tai va yra, galim pažiūrėti tas triadas, kurios trejybės, kurios buvo visą laiką įprastos, o po to visiškai suabstraktino ir netgi priaugo iki to, kad
1504 metais įvyko Filiokija. Susiginčia, iš ko kyla Jėzus. Iš Dievo ir šventosios dvasios, ar tik tai iš Dievo tėvo. Susiginčia, susipyko ir 1504 metais Konstantinopolio bažnyčia prakeikė ir atskyrė nuo Dievo Romos bažnyčią, o Romos bažnyčia prakeikė ir atskyrė nuo Dievo Konstantinopolio. Tai nuo 1504 metų abi jos visiškos velnio irštvos. Nes abi dvi atskirtos nuo Dievo. O 1965 metais, visai neseniai, beveik po 1000 metų, susibučiavo. Atkeikė vienas kitą. Ja, tai va taip pat rytų ir vakarų teologija. Vieni sakė, kad iš tėvo, o kiti sakė, kad iš tėvo ir sūnaus. Ir kiek žmonių žuvo, jūs net nepatikėsit dėl šito. Kiek žmonių turėjo mirti? Sunku patikėti. Jo, čia gėris blogis. Kai namo sugrįžti nenori pas moterį, tai tada susirandi kitą vyrą, apsikabini ir mirties bučinį miršti. Karą galit antrą pasaulinį pasižiūrėti. Kiek besibučiuojančių vyrų mirė? Purvo lovai. Dabar sutapimai, nesutapimai. Vienas iš tų kabalach, geriausiai perkunytų Mardochajaus, tai yra Markso, šiai dienai piramidė su žmogum, kuris suvalgė visą tautą ir su visa egiptietiška atributika. Iki pat šiai dienai stūkso Maskovijai, Maskvoj. Taip, kad galit labai aiškiai įsitikinti, kas valdo šitą valstybę. Iki pat šiai dienai. Vidury Maskvos pastatyta piramidė, kurioje guli mumija, Leninas, kuris suvalgė, kanibalizavo visą tautą. Visą tautą. Ir kurio ženklas yra Khepeš. Faraonų karo ginklas naudotas būtent Izraelyje. Naikinant Hetitus, Hiksus. Kuris yra šiai dienai kaip pjautuvas, Toro kūjis ir Saulė. Visa aš tokios atribūtų tokio pasityčiajimo į žmonijos, aš dar niekur nesu matęs. Nuo Egipto laikų, kaip Maskvoje šiai dienai. Su visa atributika. Viskas klesti. Taip, kad kas tą valstybę valdo ir kaip jin kanibalizavo save ir kanibalizuoja toliau kitus, galit įsitikinti kanibalo asmenį, kanibalo lektoriaus. Tai yra ptachas, kuris sukūrė ptacho ginklas. Pjautuvas. Ir saulė. Ir yra tas kepešas naudojamas, būtent ptachas būdavo, kai atėjo laikas pjūtiai. Ir Mardochajus ir sako, atėjo laikas pjūčiai. Ir praeis dabar viskas. Dabar prasme, tokio pasityčiajimo iš Europos, iš žmonių, koks yra Maskvoj. Aš nemačiau nuo istorijai, nemačiau per paskutinius 3,5 tūkstantmečių. Ir kol tai stovės, tol jūs visą laiką matysit ir suprasit žodį kabala. Kad iš tikrųjų plytas yra žmonės. O tas, kas suvalgė, išliks per amžius. Ir jie toliau dirba ir rūpinasi, kad tai klestėtų. Mardochajaus. Markso. Nu, tai nesvarbu, bet pagal tikybę. Nu, ką aš ir sakau. Tai visa paskaita apie tai buvo. Ir jie labai apibrėžė gerai, kas yra blogis, ar ne? Ir kas yra labai gražiai, kas yra šviesi ateitis. Jo, labai gražiai viskas apibrėžta. Kas yra blogis ir kas yra šviesi ateitis. Ir kaip, pasižiūrėkit, visi labai gražiai už tai mirėm. Statydami tą šviesią ateitį. Iš tikrųjų, tai yra Ba, kuris suvalgė, tiesiog parodymas. Parodymas tos galios, kuri veikia ir šiai dienai. Ir jinai stovi šiai dienai ir funkcionuoja visų pajėgumų. Jo, tai vat pamatysit, dabar su vienitų nacijų organizacijų herbas beje labai panašus. Jo.
Ir labai man patinka, galbūt tokia aiškuma duos, yra pilietija. Nežinau, kodėl verčia valstybė politėja. Ne politėja, o pilietija. Pilietija. Piliečiai. Pilietija. Ne valstybė, o pilietija. Tai yra Platono aprašymas olos. Tai yra, kad nuo pat gimimo oloj sėdi be laisvė. Ir jie žiūri sienoj į tai, ką aš dabar rodau. Žiūri į sieną, kuri mato šešėlius. Bet to šešėlius rodo žmonės, kurie vaikšto tunelyje keliu ir uždegia žvakes. Ir jie keičia to šešėlius. Tai kokio paukščio, tai kokio medžio, tai dar kažką. Tai. Bet tie visi, kurie sėdi nugarą į šviesą, jie sėdi į sieną. Ir jie aptarinėja tik šešėlius. Ir jie mano, kad tie šešėliai ir yra tikrovė. Bet kartais kai kurie iš tų sėdinčių apsisuka ir pasižiūri, jie pamato, kad kažkas tai vaikšto su tom šviesom. Kai kurie sugeba net išsilaisvinti šitų grandinių ir tada jie nueina pasižiūrėti, kas ten vyksta per spektaklis. Kodėl tie šešėliai krenta čia? Jie pamato, kad čia yra keičiami daiktai, keičiami pavidalai visokie, kad yra kūrenama ugnis, dėl kurios ir metamas tas šešėlis. Vieni prisijungia prie šitų. Ir toliau darbuojasi keisdami tos vaizdinius, tiems, kurie sėdi nugarą. Bet kai kurie pamato, kad proto dėka, protas, pamato, kur yra ten tie vartai, duris, ir išeina į šviesą. Ir tada jie pradeda matyti skaudamo akim, kad pasaulis yra iš tikrųjų pasaulė. Ir viskas yra tik tai dėl to matoma, kad yra saulė. Ir tada jie pradeda matyti medžių metamų šešėlius, pradeda matyti tos tikrus daiktus, kurie yra kaitaliojami ne žmonių, ne žmogaus minties. Kai kurie dar pabando sugrįžti ir papasakoti tiems sėdinčiams. Didžioji dalis pripratusi žiūrėti tą patį serialą. Dažniausiai būna nepatenkinti, kad kažkas tai trukdo žiūrėti įprastą serialą. Ir va tai vadinasi pilietija. Tik tai tas žmogus, kuris supranta saulę, tik tai tas gali būti visuomenės tarnautojas. Kol žmogus šito nesupranta, jisai geriausiu atveju paklius prie tų, kurie keičia to šešėlius. Ir jeigu pažiūrėsim, mes visi suprantam, kad tai, kas yra Dievas, tik tai dėl to, kad žinome, kas tai yra Dievas, tai yra kažkas mums pasakė jo savybės, kad tai yra Dievas, apibrėžnamas tas savybės. Ir kai pasakom, tai yra Dievas, tai be abejo ir yra Dievas. Ir jei Dievas yra Dievas, tuomet mes nieko naujo neturim. Turime tik senos minties kažkokį kitokį pavadinimą. Bet ta pati mintis. Tas pats Dievas. To, kad mes žinom, kad tai Dievas. Ir labai gerai yra vikingų pasakojimai, vikingų mūsų karių pasakojimai apie tai, kad didvyrių laikai Beowulfas, tai yra 9 amžius, 800 metai. Šitos eilutės, kurias skaitysiu, yra 1200 metų senumo. Didvyrių laikai baigėsi. Kristus Dievas visus jos nužudė, palikdamas tik tai raudančius kankinius, baimę ir gėdą. 1200 metai atgal. Tai, kad vaizdinys vyro toksai. Ir tokie vyrai ir auga. Yra seniai kalendoriai, laikmačiai, kurie buvo skaičiojo tas visuotos energijos, kurios įtakoja taip žemę, kaip įtakoja saulės energiją mūsų žemę. Matom, saulė pasitraukia šaltą, iš karto pokytis energetinis. Tai yra visuotos energijos dar, kurios taip pat įtakoja žemę, taip pat kaip saulė. Ir dabar yra tas energetinis virsmas pagal viską, kadangi yra trys laikas, kada mėnulis apsisuka, kuris įtakoja kasdienybę, darbus, yra saulės laikrodis, kuris įtakoja visiškai dvasinės energijas ir yra galaktinis, tai yra kaip mes apsisukam apie savo paukščių tako galaktiką, kuris įtakoja visą gyvastį bendrai, įmanomam lygyje jau kaip saulės sistemoje, kaip tokioj. Tai mes esam kaip tik ant tos ribos. Įdomiausia tai, kad pagal jų skaičiavimą tas laikotarpis 9 prasidėjo 315-314 metai prieš Kristų, tai sutampa su Babilono laikotarpiu ir Egipto atsiradimu, patriarchaliniu atsiradimu.
Ir tai yra 5000 laikotarpis. Jeigu pažiūrėsim labai įdomiai, tas patriarchalinis laikotarpis baigėsi ir pagal tą agnostinę evangeliją, pagal tą Judas Iškarijotą yra kalbama, kad jeigu Dievas arba Deivė pasirodo tik tai vyriškam arba tik tai moteriškam pavidale, mes turime demiurgą. Tai yra iškreipta pasaulį, nes negali tik tai moteris sukurti gryno tikro pasaulio, kaip ir negali vyras vienas sukurti gryno tikro pasaulio. Tik tai kartu jie gali sukurti. O dabar vyksta virsmas, kuriame mes galim iš tam tikro atstumo, iš tam tikro laiko peržvelgti tos įvykius, kurie kokybiškai įtakojo, kaip filosofinės, kaip teologinės sistemos. Ir padaryti išvadas, kuriuose mes galim pamatyti kažką tai naujo.